Ir aš norėčiau pasakyti, kad mes turėtume skirti mokytojus, profesinės sąjungas ir ministeriją. Profesinės sąjungos nėra tas pats, kas mokytojai. Ir reikėtų labai pagalvoti, kuri profesinė sąjunga atstovauja mokytojų interesus. Čia yra nemaža grupė iš Elektrėnų ir mes išėjome iš buvusios profsąjungos, kaip pamatėm realiai, kad mūsų interesų jinai negina, kad yra bendros formuluotės, kuriuose parašyta siekiama, norima, nustatyti minimalias ribas, esant galimybei ir po to kolega gerbiamas buvusios profsąjungos vadovas aiškino, ko jūs norite, ar jums negerai dirbti, ko jūs nepatenkinti. Ir kadangi streikas jums organizavo, mums tiksliau, ačiū Dievui, šita profsąjunga, kuri stojo ginti mokytojų interesus, mokytojai masiškai perėjo ir toliau perėjo į tą profsąjungą, kuri jos interesus gina. Man labai gaila, kad esančių čia nemažai mokytojų, buvusių praeitą savaitę ir prieš dvi savaitės, tuose darbo grupių pasitarimuose ir sakė labai daug svarbių problemų, bet po jų parašytą protokolą rašė tik vieną pusę. Mes turbūt visi suprantam, kad netgi esant incidentui kelyje, abu vairuotojai pildo deklaraciją, kad būtų atspindėta, kas įvyko ir ko nevyko. Dabar, kai mes aiškiai ir sakom konkrečius faktus, pavyzdžiui, padidinti procentą, padaryti visiems vienodai, panaikinti tą nekinką 30-40, o padaryti visiems nuo 50 iki 60, ir ryte mes randam žiniasklaidoj, kad ne 50-60, bet 30-60. Tai ministerija labai aiškiai sako, kad reikia klausyti ir girdėti, bet jie čia buvusių daugelio mokytojų pasakytos mintis buvo išgirstos kažkaip iškreiptai. Ir atleiskit, kai ministrė sako mokytojų suvažiavimą, kad jinai įgarsina, kas buvo pasakyta darbo grupėse, tai, na, aš pagalvoju, gal Valinskiniai konkurencija auga įgarsintojo. Jeigu yra bendras dokumentas dviejų skirtingų grupių, tai turi tų dviejų grupių ir parašėjus sutikimas, kad abi pusės patvirtina, kad jos taip sakė. O dabar tam bendram rekomendacijų jūsų lentelį parašyti tik bendros frazės. Iš esminių streiko organizavusios profsąjungos keturių punktų, na, nelabai ten matosi tos esminės detalės, atrinktos visos bendros formuluotės, rekomenduoti, siekti, siūlyti, arba darbos, labai atsiprašau, tai yra šakė per vandenį. Jeigu studentas aukštosios mokyklos dėstytojai nuneštų tokį savo verslo planą, arba mokslinio darbo kažkokias teses, jį išvarytų pro duris, nes yra šakė intervalinti. Ką reiškia didinti, ką reiškia esant galimybėm, ką reiškia siekti, ką reiškia minimalią ribą, tai mes minimalią ribą.